Sveikiname su Kupiškėno studijos laidų savaitė žiūrovais. Šiais metais Kupiškio rajono savivaldybės ugdymo įstaigose kelionę po mokslo ir žinių pasaulį pradėjo 125 pirmokai. Rugsėjo 2 dieną kiekvienam pirmokui savivaldybė padovanojo specialų pirmoko rinkinį, įpakuotą simbolinėme mokslo lagamine. Pirmoko rinkinį sudaro rašymo bei brėžimo priemonės, sąsiuviniai, flomasteriai, plastilinas, spalvotas dvipusis A4 formato popierius bei spalvotas dvipusis kartonas, piešimo sąsiuvinis. Kunigiškyje vyko tradicinė kaimo šventė, kurią organizavo kaimo bendruomenė Kunigiškis. Šventėje koncertavo Ema ir Urtė Kulnickaitės, Kupiškio kultūros centro Alizavos padalinio vokalinis duetas Lyrika, Noriūnų padalinio liaudiškos muzikos kapela Iki ryto, Šimonių padalinio Juodpėnų mišrus vokalinis ansamblis Juodupėlė ir moterų vokalinis ansamblis Šilagėlės, bei Tiltagalių kultūros centro country muzikos ansamblis Bridge and Band. Taip pat 15 amžiaus šokių programą pademonstravo senojo šokio trupė Festa Cortese. Šventę vedė Kupiškio kultūros centro Alizavos padalinio kultūrinės veiklos vadybininkė Sandra Guginienė ir kultūrinės veiklos organizatorė Kristina Piragienė. Skapiškyje vyko Švento Lauryno atlaidai ir Skapiškio bendruomenės 20-mečio šventė. Rugpjūčio 11 dienos rytą nuėdėjo išskirtinės Švento Lauryno atlaidų ir Skapiškio bendruomenės 20-mečio šventės varpai. Tądien skapiškėnai ir svečiai rinkosi prie senosios miestelio varpinės. Renginį vedė Kupiškio kultūros centro Skapiškio padalinio kultūrinės veiklos vadybininkė Vilma Tumonienė. Esame susirinkę vietoje, kur jau nuo 16 amžiaus pradžios veikė parapinė katalikų šventovė. Švento Lauryno kankinio bažnyčia. Daug vėliau šioje vietoje buvo sumūryta išskirtinė dviejų aukštų varpinė su 5 varpais. 183 metus įpuošė mūsų Skapiškį. Iškilmingos eisenos metu nuo Skapiškio varpinės iki Skapiškio Švento Hiacinto Jackaus bažnyčios buvo nešama Lietuvos Respublikos prezidento Gitano Nausėdos dekretu patvirtinta Skapiškio miestelio vėliava. Šventas mišes laikė kunigas monsinjoras Žydrūnas Vabolas. Šventų mišių metu buvo pašventinta Skapiškio miestelio vėliava. Po šventų mišių iškilminga procesija grįžo į Skapiškio miestelio aikštę. Apie heraldikos prasmę kalbėjo Skapiškio parapijos klebonas Albertas Kasperavičius, eiles skaitė Kupiškio kultūros centro Skapiškio padalinio režisierė Vita Vadoklytė. Maironis, užkeiktas Skapiškio varpas. Liudesi Skapiškio gaudžia varpai. Švento Lauryno dienoj, gaidilsi draugo, jo ilgis labai metiniai atmintinoj. Draugas, rudydamas guli likšioliai, ežero grimzdės dugne, kartais per audras sugaudžia. Ai, broliai, bent atsiminkit mane. Broliai, broliai, kaip pavydžiu, kuomet jūsų aida lydžiu. Ar dėl dangiškos garbės mano balsas neapskambės? Brolis dingęs nelaimingai, vėl skambėsės stebuklingai. Nežinia,
tik tai kada jo žadėta valanda. Mes visi šiandien esame istorinėje vietoje, kur jau 500 metų gyvuoja tradicija, gyvuojanti širdise skapiškėnų. Ir tai šiais metais prasmingai perteikia atidengsimas herbas, kurio yra du pagrindiniai simboliai – varpas ir šventasis laurynas. Varpas simbolizuoja buvusios Skapiškio senosios šventojo lauryno kankinio bažnyčios varpų legendą, kurią ką tik Vitai Vadoklytei deklamuojant vėl išgirdome. Varpo dekore vaizduojama auksinė šventojo lauryno figūra. Nuo pirmųjų amžių jis yra labiausiai garbinamas Romos kankinys, kaip šiandien girdėjome ir monsinjoro svečio pamokslę minint. Šis šventasis taip pat yra tikima, kad yra saugantis nuo gaisrų. Paveiksluose šventasis kankinys Laurynas vaizduojamas su diakono drabužiais. Pagrindinis jo atributas yra grotos, ant kurių buvo kankinamas ir taip pat jis laiko rankoje kankinių palmės šakelę. Herbo laukas, kaip išvysime, sidabrinis. Sidabras heraldikoje reiškia vandenį, tyrumą, dorą. Vanduo simboliškai primena mums ir varpo legendą. Nuskendusius varpus Skapiškio ežere ir skambančius iki šiol. Raudona varpos spalva simbolizuoja ir kankinystę, taip pat ir mūsų šio krašto žmonių drąsą ir narsą ginant tikėjimo vertybės ir Lietuvos valstybę. Ir 1832 metų sukilime, 1863-64 sukilime, taip pat Lietuvos partizaninio pasipriešinimo laikotarpiu. Auksinė spalva heraldikoje simbolizuoja saulę, dvasinį turtą, dieviškąją išmintį. Skapiškio herbo sidabro ir raudonos spalvos santykis asocijuojasi su Aukštaitijos heraldikos spalvomis. Šis kūrinys yra dailininko Rolando Rinkūno. Jam aplodismentai. Pašventintą Skapiškio vėliavą iškėlė Skapiškio seniūnijos seniūnas Ričardas Keulėnas kartu su Skapiškio seniūnaičiu Egidijumi Šyba. Kupiškio rajono savivaldybės meras Algirdas Raslanas ir vicemeras Valdas Šatyka atidengė Lietuvos Respublikos prezidento dekretu patvirtintą Skapiškio herbą. Šią iškilmingą akimirką visi susirinkusieji sugiedojo Skapiškio himną – žodžiai Kazimiero Purono. Atlaiduos, laurino kvieskimus visus,
Iškilmingo šventės proga Skapiškio miestelio bendruomenę pasveikino meras. Labai graži šventė. Nuostabi eisena su vėliava prieš akiją. Klebono eisenos palaiminimas. Nuostabi monsinjoro ir rektoriaus pasimeldimas Dievui ir šventos mišios, nuostabi atmosfera, nuostabus, gilus, skambantis choras, tai štai švento Laryno atlaidai, kurie sutraukia čia ir čia esančius ir atvykusius svečius. Tačiau taip labai svarbu, kad 20-metis bendruomeniai yra stiprybės ženklas. Gal monsijoras nebereikalo šiandieną minėjo, kad būtent šventas Laurynas telkė žmonės, kad tai yra didžioji jėga, kuri vienyje visus bendrai idėjai, bendrai sinergijai, bendram buvimui kartu ir bendram išlikimui. Ir šiandieną turbūt yra tai pagrindinis simbolis, kad Skapiškio miestelis tampa tvirtybės simboliu, turėdama savo vėliavą ir herbą. Tai tik trečiasis mūsų rajone ir tai yra stiprybės simbolis ir bendruomeniai, ir visam mūsų Kupiškio rajonui. Savivaldybės vardu nuoširdžiausiai sveikiname visus, linkėdami išlikti tokiais pačiais tvirtais patriotais, inteligentais, besidomintis savo istoriją ir ją vertinantis, puoselėtis meną ir kultūrą šiame gyvenimo etape. Meras įteikė padėkos raštus Skapiškio miestelio bendruomeniai, parapijos klebonui Albertui Kasperavičiui, Vygantui Giedriui, Egidijui Šybai, Algirdui Notkui, Jurgitai Pakalnytei, Algirdui Žilinskui, Reginai Beleckienei, Skapiškio seniūnijos seniūnui Richardui Keulėnui, Valijai Šap, Sigutei Sriubiškienei, Romai Bugailiškienei, Kupiškio kultūros centro Skapiškio padalinio bendruomeniai ir Aldonai Raišienei. Sveikinimo žodį tarė Lietuvos Respublikos Seimo narys Valdemaras Valkiūnas, Lietuvos Respublikos Seimo nario Jono Jaručio patarėjas Virginijus Umbra, Skapiškio seniūnijos seniūnas Richardas Keulėnas, Kupiškio kultūros centro kultūrinės veiklos seniūnijose skyriaus vedėja, laikinai einanti direktoriaus pareigas Inga Dovidėnienė, bei humanitarinių mokslų daktarė Aldona Vasiliauskienė. Skapiškis dabar turi ir herbą, ir vėliavą. Tai yra jėga ta, kur suteikia identiteto, kad galite didžiuotis, kad esate iš Skapiškio, iš Kupiškio krašto. Tai dar daugiau jums visiems jėgos, sveikatos, nes jūs esat iš Kupiškio krašto, iš Skapiškio ir kitų miestelių ir miestų. Ačiū jums, kad jūs rūpinate savo miestelius Skapiškio, ačiū bendruomeniai, kurie 20 metų, norisi palinkėti ir daugiau šimtmečių, kad bendrautumėt kartu, kad bendruomenė klestėtų ir jūs visi džiaugtumėtės, kad jūs esate kupiškėnai. Sėkmės jums! Kaip žinote, gerbiamas Seimo narys Jonas Jarutis yra šios bendruomenės krikšto tėvas. Ir labai jis atsiprašo, kad negalėjo dalyvauti dėl užimtumo. Ir mes kaip tai susitikom, sako, tau reiks atvažiuoti pasveikyti. Gerai, sakau, nes sako, aš esu krikšto tėvas, o taip jokai sakau, o kas krikšto mama? Geras klausimas, sako, neprisimenu, o tai sakau, krikštynas geros turbūt buvo. Tai žodžiu, gerbiamo Seimo nario vardu noriu palinkėti jums kuo geriausios kloties jūsų bendruomeniai, jūsų žmonėms. Kaip žinote, Jonui šitas kraštas buvo ypatingai svarbus, jis čia paliko nemažai idėjų, veiklų ir idėjų. Taip kad sveikinu jūs su šia gražia švente ir linkiu geros šventės ir gero oro. Labai džiugu, kad šią dieną tokia permaininga oro atžvilgiu visi susirinkote į tokią trigubą gal šventę. Laurynas,
mūsų heraldika ir bendruomenės 20-metis. Vakar buvo rodomas filmas čia mūsų kultūros namuose ir pradžioj buvo labai gražių žodžiai. Istorija tai geriausias tautos mokytoja. Tai istorijos dalį mes taip pat sukūrėme. Viskas gal prasidėjo va nuo čia. Čia padavimai visi apie varpų, čia stovėjo Lauryno bažnyčia kankinė. Toliau viskas tęsiasi toliau. Turim nepriklausomybės ežerą vakariai, ežolą. Čia pasodinom dainų šventę šimtmečiui ežolą pasodinom. Čia vidury turėsim heraldiką. Tai va, atrodo, tai viskas taip ir turi būti ir mes tęsiam tas tradicijas. Labai smagu, kad šitiek daug žmonių buvo bažnyčioj. Labai senai buvo matyti. Tai tikėkime, kad bendruomenė, kuri šitaip gražiai norėjo pasirodyti ir pasirodė, kiekvieną sekmadienį, nu iš bendruomenės nors 3-2 žmonės, o gal ir 10 ateis į bažnyčią. Tai būtų labai labai gražu ir labai pageidautina. Ačiū visiems už šitą renginį, ačiū už šventę ir visiems didelės sėkmės. Koncertinė programa vyko Kupiškio kultūros centro Skapiškio padalinio pramogų salėje. Skapiškio bendruomenės pirmininkė Vanda Baronienė koncerto metu papasakojo apie bendruomenės veiklą bei apdovanojo labiausiai bendruomenį nusipelniusius asmenis. Koncertavo Kupiškio kultūros centro Subačiaus padalinio kapela Ciongas vadovas Darius Jakštonis bei Aldonos Bagdoninės Henriko Ginykos ir Arevik Babajan trio. Koncertą užbaigė Kupiškio kultūros centro Subačiaus padalinio moterų vokalinis duetas – vadovė Irena Jėčiuvienė.
mes tai nuo pat pirmo kurnėlė šiaip va, vyriokai, užsikūrėm jau nuo polkutės jau būna užsikūrė. Su mergiotėm biškiai sudėtingiau, jas reikia stimulą kažkokį duoti, kad užsikurt, va tokias. Bet aš žinau, kaip jas reikia užkurt, jau išbandytas metodas. Padeda aplodismentai, bet taip išnarava su manim, galim? Tunkiau gal biškiai? O kūrėsi, va tunkiau. Laimingesnė už mane.
pakelės, prie karvės didelės, žydėjo obelys, senam sode. Visai prie pakelės, prie karvės didelės, žydėjo obelys, senam sode. Ar turi dėlis karabutis, pasakyk, kad myli nors truputį, žydėjo obelis, senam sode. Ar turi dėlis karabutis, pasakyk, kad myli nors truputį, žydėjo obelis, senam sode. Naktis tamsėjo dar, išspyrė mus tada, mėnulio tik dėkčia, švietė grūdė. Naktis tamsėjo dar, išspyrė mus tada, mėnulio tik dėkčia, švietė grūdė. Ar turi tikėlis ar apūtė, pasakyti, kad myli mus truputį, žydėjo obelis, senam sode. Ar turi tikėlis ar apūtė, pasakyti, kad myli mus truputį, žydėjo obelis, senam sode. Tikiu ateis diena, aš grįšiu su dina, priimsi tu mane, o gal ir ne. Tikiu ateis diena, aš grįšiu su dina, priimsi tu mane, o gal ir ne. Ar turi tikėlis ar apūtė, pasakyk, kad myli nors truputį, žydėjo obelis, senam sode. Ar turi tikėlis ar apūtė, pasakyk, kad myli nors truputį, žydėjo obelis, senam sode. Užbaigti podybniai, kai vaikai prie stalo, kai rastam žolės. O žvaigždė už lango, kai praeivis pavargo, kai virš kelio naktis. O žvaigždė virš brauko, mano draugas už lauko, mano draugas toli. O žvaigždė ant sniego, kai nieko nelieka, vien tik žodis atleist. Vien žvaigždė podinį, vien vaikai prie stalo, o sode oboliai. Oboliai, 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 oboliai. Oboliai, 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 oboliai. Oboliai, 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 oboliai. Žvaigždė podinį, kai vaikai prie stalo, kai rasa ant žolės. O žvaigždė rugiuose, kai kaimiečiai pavėsi, kai dangus statys lemia. O žvaigždė už lango, kai praeivis pavargo, kai virš kelio naktis. O žvaigždė virš draugo, mano draugas už lauko, mano draugas toli. O žvaigždė ant sniego, kai nieko nelieka, vien tik žodis atleis. Vien žvaigždė podinį, vien vaikai prie stalo, o sode oboliai. Oboliai, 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 oboliai. Oboliai, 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 oboliai. Oh, boy, oh, boy, oh, boy.
Vėliau visi buvo pakviesti prie vaišių stalo Skapiškio bendruomenės namuose. Rugsėjo 12 dieną, ketvirtadienį, 14 valandą Palėvinės Dominikonų vienuolyno svirne Kupiškio etnografijos muziejus organizuoja Europos paveldo dienų renginį. 14 valandą renginio atidarymas. Nuo 14.10 iki 15.30 bus pristatomi 4 pranešimai. Krikščioniškos tradicijos atspindžiai vaistininkystėje, 17-19 amžiuje Lietuvoje auginti vaistiniai sodo ir egzotiniai augalai, augaliniai motyvai liturginiuose audiniuose bei senosios medaus išgavimo tradicijos ir jų išsaugojimo svarba. 15.30 vaistažolių arbatos degustacija. 15.45 pažintinė ekskursija po Palėvinės Dominikonų vienuolyno statinių ansamblį. 16.15 pažintinė ekskursija po Palėvinės Švento Dominiko bažnyčią. Antašavoje vyko Švento Hiacinto Jackaus atlaidai ir 160-ųjų 1863-64 metų sukilimo metinių minėjimas. Rugpjūčio 18 dieną į Antašavo Švento Hiacinto Jackaus bažnyčioje vykusius atlaidus susirinko gausus būrys parapiečių ir svečių. Šių metų atlaidai buvo išskirtiniai. Kartu surinktas ir 1863-64 metų sukilimo 160-ųjų metinių minėjimas. Šventas mišes aukojo kunigas Rimantas Gudelis ir Lietuvos karinių oro pajėgų kapelionas kunigas Virginijus Veilentas. 1863-64 metų sukilime dalyvavo nemažai Antašavos krašto žmonių, kurių būriams vadovavo Eliziejus Liutkevičius ir kunigas Antanas Mackevičius. Daršiškių kaimo miškelyje yra simbolinis 1863 metų sukilėlių kapas, kur 1975 metais pastatytas medinis atminties ženklas. Pasak istorinių šaltinių, prie Antašavos vyko lemtingas susirėmimas, žinomas Daršiškių kautynių vardu, kuris baigėsi tragiškai tiek būrio vadui Eliziejui Liutkevičiui, tiek ir daugumai jo vadovautų vyrų. Kunigas Virginijus Veilentas pamokslo metu sakė, kad sukilėliai kaip karinė jėga nebuvo organizuoti, reikėjo lyderių. Vienas jų ir buvo Antanas Mackevičius, kuris nepabijojo ne tik caro valdžios, bet ir dvasinės vyresnybės, parodydamas, kad žmogui laisvė, galimybė gyventi oriai yra labai svarbi. Visi tie mūsų pasvarstymai šiandien ir prisiminimas tų sukilėlių mums tiesiog verčia galvoti apie tą vidinę laisvę. Pirmiausia, žmogus išsilaisvina savo viduje, tik tada jis eina ir siekia laisvės, kuri matoma išorėje. Vat daugelis iš mūsų pergyveno tą vidinį išsilaisvinimą ir labai gerai. Ir mes privalom ir turim tą patirtį perduoti ateinančioms kartoms. O šiandien, prisimindami tuos 1863 metų sukilimo dalyvius, kurie savo viduje išsilaisvino ir parodė pavyzdį, kas žino, jeigu ne jie, kas žino, ar mes šiandien būtume laisvi. Taigi vėl prisiliečiam prie tų savo šaknų ir vėl prisiliečiam prie tų mūsų šventųjų globėjų, kurie mus globoja ir kartais tos globos mes nematome regimai iš karto, betgi tam ir meldėmės, kad Dievas duoda neregimųjų vertybių tiems, kurie jo prašo. Ir šiandien duok Dieve mums regimųjų vertybių, kad mes galėtume oriai, gražiai gyventi ir ypač neregimųjų vertybių, kad mes laikytumės krikščioniškų principų kasdienybėje, kad mes sugebėtume vienas kitam padėti, vienas kito neengti, kad mes galėtume vadintis ir būti tikrais Dievo vaikais šventajam Hiacintui užtariant.
Kartu su žmonėmis bažnytinėje procesijoje dalyvavo ir karo istorijos rekonstrukcijos klubai iš Lenkijos bei Lietuvos. Vėliau buvo pašventintos 4 medinės skulptūros skirtos Antašavos dvaro sukilėliams bei kunigui Antanui Mackevičiui ir jo būriui pagerbti. Pirmiausia, visi susirinko prie tautodailininko iš Vabalninko Vido Jatulevičiaus medžio skulptūros skirtos kunigui Antanui Mackevičiui, pastatytos Antašavos miestelio aikštėje. Gerbiami susirinkusieji, ir mes turime svečių iš Lenkijos, Bielostoko, du Karybos rekonstrukciniai klubai. Jie vakar rekonstravo Bistrampolio kautines, kurios vyko 63 metais Liepos 31 dieną Bistrampolio miške ir jas sukilėliai laimėjo. Ir čia įvyko kautynės lapkričio mėnesį 11 dieną, tais pačiais metais, jos gaila buvo pralaimėtos, kaip ir sukilimas pralaimėjo. Ir kuo susieti Bistrampolis ir Antašava? Susieta tuo, kad sukilėliai glausdavosi pas dvarininkus, kurie remdavo sukilimą. Taigi ir Bistrampolio, ir Antašavos dvarai rėmė sukilimą ir aš tai pagalvojau, kad vienam iš žymiausių mūsų vyskupijos kunigui Antanui Mackevičiui, dar niekur nėra mūsų vyskupijoje paminklo ir pasitaręs su meru, su plenero dalyviais, nusprendėme pastatyti skulptūrą kunigui Antanui. Pakviestas kalbėti medžio skulptūros autorius Vidas Jatulevičius trumpai pristatė, ką norėjo atvaizduoti, kurdamas šį darbą. Po to sveikinimo žodį susirinkusiems tarė Kupiškio rajono savivaldybės meras Algirdas Raslanas. Šias nuostabias mišes vedęs klebonas, dovanokit nežinau vardo, puikiai paminėjo čia susirinkusius. Tai svarbiausia yra šaknys. Ir kiekvieną iš jūsų atvedė ne tik smalsumas, bet ir praeitis. 1752 metais gimęs Hiacintas Antašauskas štai pastatė ir įkūrė tą miestą, kurį puoselėjo. Ir ta pati bažnyčia pastatyta kiek vėliau, ir šita mūrinė varpinė, ir kaip matote, yra ir klebonija, ir dvaro rūmai. Jo dėka nutestas kelias nuo Vabalninko, tiksliau nuo Antašavos, iki Kupiškio. Tai žmogus, kuris rūpinosi ir vienijo tautą, šitą regioną, šito žmonės ateičiai, perspektyvai. Štai 1863 metų kovos rodo, kad tie dvarininkai buvo vieni iš lyderių. Jie nukentėjo. Jie tiesiog atidavė savo gyvybės. Ir šiandien klebonas Rimantas sako, kad galbūt palaidota miške apie 200. Iš lūpų į lūpas einantį žinę sako, kad jų gali būti daugiau. Bet jie palaidoti kartu ir vieni, ir kiti žuvę. Labai gaila, bet mūsų tie sukilėliai buvo išduoti. Tai liūdni faktai, kada žmonės žudomi per išdavystę arba pinigus. Bet labai gražu, kad Antašauskienė išperka žuvusius savo brolius ir palaidoja Gikonių koplyčioje.
Tai štai šiandien mišiuose pasakyta mintis, kad nematoma Dievo dovana yra stiprybės simbolis, kad dvasio yra stiprybės simbolis. Ir tai turbūt yra priesaka šiandieną mums visiems esantiems čia atlaiduose dėkoti, kurie patys savo iniciatyvą padarė šią šventę pačią gražiausią. Kad žmonių iniciatyva, daktaro Rimanto Gudelio iniciatyva atsirado stogastulpiai. Kad ta istorija, kurią mes turėjom, jinai nenunyko. Mes istoriją, savo krašto istoriją, Kupiškio istoriją turim žinoti visi ir ją puoselėti. Tai mūsų šaknis ir mūsų ateities perspektyva. Kol dar į kalną mano kelias, kartoju paprastus žodžius. Tie žodžiai man ir tau, po nakties diena, po lietaus miškai kvepia, po Stogastulpį pašventino Lietuvos karinių oro pajėgų kapelionas kunigas Virginijus Veilentas, iššauta pagarbos salvė. Dieve, tavo žodžiu viskas palaiminama ir pašventinama. Palaimink ir pašventink šį koplytstulpį, pastatytą mūsų garbingų pirmtakų, uždegusių mūsų širdyse laisvės troškimą atminimui. Įvertink jų auka dėl tėvynės ir suteik laimingą amžinybę amžinoje tėvynėje. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Salvau! Pal! Norėjau jo tą gyvenimą pavaiduoti kažkokiais taip kaip kunigo, kaip kovotojo, kaip vado. Tai visų pirma, aš jam kaip kunigui, kad tai atspindėtų, daviau maldaknygę, ten tą didžiulę maldaknygę, kad jis atspindėtų, kad tai buvo kunigas. Ir kunigo juostelė, kad jis buvo vadas, daviau jam kardą, o kad jis buvo mylėtojas žirgų ir arklių, kiek aš skaičiau. Padariau arklį, nu kiek jau matosi tiek, bet jisai tarsi tas arklys yra kažkur, jie kažkur išėjo iš kažkokios tai ažolų giraitės, aš įsivaizduoju, nes ten viršų yra ažolas, ažolo lapai, o taip tarsi ažolo kamienas. Medžio meistro Eugenijaus Rimdžiaus iš Pakruojo skulptūra už jūsų ir mūsų laisvę pastatyta Daršiškių miške, sukilėlių žūties vietoje. Tauragiškio Nerijaus Alšausko koplytstulpis sukilėliai stovės taip pat Daršiškiuose prie rodiklės į sukilėlių žūties vietą. Dar vienas medžio drožėjo iš Garliavos Adolfo Teresiaus koplytstulpis sukilėlių motinoms pastatytas kapinėse šalia Gikonių kaimo koplytėlės. Šios skulptūros taip pat buvo pašventintos. Vėliau atlaidų dalyviai rinkosi į Antašavos dvaro kiemą. Čia jie turėjo retą galimybę susipažinti su istorinio karo rekonstruktoriais, to meto ginklais, paragauti kareiviškos košės, kurią virė Bistrampolio dvaro šeimininkės ir Lietuvos kariuomenės krašto apsaugos savanorių pajėgų Vyčio apygardos 5-osios rinktinės Kupiškio kuopos kariai. Renginį vedė Kupiškio kultūros centro režisierius Gedmantas Juozėnas bei jo padėjėjas Dovydas Mazurevičius.
Prieš pastatant šį pastatą, kurį matote šiandien, Antašava turėjo medinį dvarą. Mūrinį klasicizmo stiliaus pastatą bei visą jo kompleksą, kuriam priklauso ir svirna su klebonija, suprojektavo pats Mykolas Angelas Šulcas, Lauryno Stuokos Gucevičiaus mokinys. Taip pat Hecintas Antašauskis dar prieš pastatant mūrinį dvarą, tuometinėse kapinėse 18 amžiaus pabaigoje, pastatė medinę bažnyčią. Turbūt dėl to Antašavos bažnyčia ir pavadinta Švento Hecinto vardu. Vėliau, tuo pačiu metu, kai buvo statomas naujasis dvaras, pradėta statyti ir nauja bažnyčia. Tačiau šią statybą sutrukdė prasidėjęs Rusijos ir Prancūzijos karas. Todėl bažnyčia, kurioje ką tik vyko Švento Hecinto Jackaus atlaidai, buvo pastatyta jau klebono Albino Rubavičiaus iniciatyva, kiek vėliau 1862 metais. Sekančiais metais prasidėjo vienas svarbiausių įvykių mūsų istorijoje. 1863-64 metų sukilimas, kuris turėjo nemažą įtaką išsilaisvinimo iš Rusijos imperijos gniaužtų procese. Šiandien minime 160-asias šio įvykio metinės. O šią sukaktį minime būtent čia Antašavoje neatsitiktinai. Tuo metu sukilime dalyvavo ir nemaža dalis antašaviečių bei aplinkinių kaimų gyventojų, kurie prisijungė prie Eliziejaus Liutkevičiaus vadovauto būrio veikusio Žaliojoje girioje. Karo istorijos rekonstrukcijos klubas Kauno Laisvieji Šauliai ir Emilijos Pliaterytės būrys pravedė edukaciją Juodojo parako kelias, 19 amžiaus karyba, gyvenimas ir mirtis. Beje, parakas buvo labai svarbi dalis. Uždegint žaizdas, sudinavo mėsą. Be parako nebuvo ir ugnies. Atrodo, va toks išradimas. Parako juodojo irgi yra daug rūšių, jis yra beveik vienodas, tik keičiasi su kuo procentaliai salietros sieros procentai keičiasi ir dėl to keičiasi jo šiek tiek savybės. Tai yra labai daug būdų, pagal jėgą skaičiuojamas, pagal dūmingumą, čia kam kur reikia įnaudoti. Paragavot parako? O dabar reikia pamatyti ugnį. Sukilėlis Antanas pademonstruos, kaip veikia vienas iš trumpųjų ginklų. Tai reiškia 1770 metų pistoletas Cavalier. Pristačiau, kokį turi ginklą. Tai yra trumpasis ginklas, pistoletas vadinsim taip. Jo principas koks veikimas? Titnagas. Pagrindinės kibirkštį įskelia Lietuvos esantis mineralas titnagas. Reiškia, normalus šaulys, gerai patreniruotas iš tokio ginklo per minutę, manau, yra taip kalbama, kad turėjo šauti 3 šūvius. Aš esu bandęs, man trūksta bent 4 sekundžių, 5, nesigauna. Niekaip. Tai va, o dabar pademonstruos Antanėlis, kaip vyksta šūvis. Tai yra šovinys. Parako užtaisas. Dabar Antanas ką darys su tuo užtaisu? Nu, ne į burną. Nu, kas reikia? Štai, jis dabar atlieka, beje, labai įdomią procedūrą. Matot? Jis nukanda užtaiso galiuką. Užtaiso galiuką. O tuo metu kandam. Nevalgyk. Jau jie parą karagavo. Spjauk. Kaip mokiau. Vat, matot, jis dabar galėjo nukasti parako užtaiso galiuką. Bet tuo metu buvo labai įmanomas variantas išvengti rekruto dalios. Matot, jis turi visus dantis. Jis išiepk. Va taip, bam. Ir kada jam išmuždavo 3 priekinius dantis, reiškiasi, jis jau negalėjo rikiuotei labai kokybiškai ir greit nukasti šovinį. Jau jis galėjo būti kitur, kažkur, kažko kitoj vietoj, bet manau, ne pirmoji eiliai, kurie linijiniai pirmieji susiduria su ugnimi. Tai vat kas liečia dantis, vat jums papasakau, tai yra tikras faktas. Atkando, parako užtaisą pila ant laktelės, likusi parako dalis eina į kur? Į vamzdį, taip.
Tai atrodo, daugelį žiūri ir sako, vai kaip ilgai, aš jau tave būčiau 5 kartus nušovęs. Aš visiems sakau, dėja, toj pusėje toks pats stovėjo su tokiu pačiu, jis irgi lygiai tą patį darė. Tik kas greičiau nukas, kas greičiau įpils, jau čia buvo ištreniravimo klausimas. Ah! Va! Labai man patiko, kad jam nesigavo. Man va to toj reikėjo, dėl to, kad tai yra kapsulinis ginklas. Ir tai yra, kai sako, gali iššaut, gali neiššaut. Užtat, kai buvo lininė rikiuotė, jeigu mano ginklas neiššovė, aš čia jo nerakalioju. Ginklas eina už nugaros kitam, man iš ten paduoda sveiką. Tu čia aš nesupratau, čia Dievas šovė ar tu? Duok pauostyti ponam garbės dūmų. Va dabar jau tikrai pauostysit garbės dūmų. Toliau, dabar prašysiu prieiti arčiau mūsų. Beje, tai yra uniforma Lietuvos kariuomenės. Kokio laikmečio, ponė Marketantė? 1870-ųjų. Taip? Taip. Taip, tai yra Kostiuško sukilimo laikų uniforma. Lietuvių kariuomenės uniforma. Pasiūta autentiškai pagal iš Lenkų muziejaus gautus ten parodymus, medžiagą vaizdinę, pagal tai atkurta. Toliau, ar jo yra pilotė? Pilotė beje labai įdomus dalykas. Tokia įdomi. Vat atrodo pilotė. Pilotė labai gerai tarnauja. Gerai. Atrodo tokia niekinė, bet jinai patogi tuo, kad galima naudot kaip tarbą. O, kažką nešiesiu ir eini. Eini miegot, išsivinioji, va tau padušką. Čia ne šiaipsiu, čia tikrai tai padaryta. Tai tam, va tai buvo naudojama. Gerai, dabar sukilėlis turi kokį ginklą? Kairiai pusėj. Tai yra puskardis. Napoleonas yra kažkada pasakęs, nereikia ilgo kardo, užteks puskardžio. Tokiai kariuomenės rūšiai. Tai skaitosi žabų pasikirsti užteks, su juo į mūšį nelabai ten. Mūšyje dirbdavo šautuvai. Gerai, pademonstruosim tada, gerbėmieji, naują ginklo rūšį, tai ilgasis ginklas. Koks tavo ginklas, prašom įvardyt? Yra kapsulinis šautuvas. Koks, kaip vadinasi ginklas? Čia šitas konkretus yra Enfieldas. Enfieldas, jisai yra kieno? Enfieldas yra anglų gamyba, angliškas. Beje, sukilėliai labai nedaug tokių turėjo. Pagrinde medžiokliniai, perdaryti mūšio lauke paimti. Kaip ir mano šitas ginklas, čia irgi nelietuviškas, skaitosi mūšio lauke, paimtas nuo nukauto priešo. Tokių dalykų, kai sakant, jau čia jau trofėjus, karo trofėjus. Tai yra kariškas ginklas, kariuomenė. Taip, pradedam užtaisinėti. Užtaisimo būdas eina lygiai taip pat, kaip Antanukas užtaisidinėjo titnaginį ginklą. Šiai toks ginklas jau skaitosi žymiai modernesnis, nes titnagas patės skelia kibirkštį, neskelia kibirkšties. Čia kaip išpuola. Šitas dažniausiai 90% iššauna, bet būna, kad ir jis neiššauna. Ir... O, varna nušovė! Dabar mes pažiūrėsim, kaip Lietuvos ateitis naudo savo dantis. Rankytę tau reikės ištiesti pilnai. O taip. Taip, gerai. Atlenk dabar šitą. Lenk. O taip. O. Ir stipriai. Oho, paplojam Pauliui. Įspūdingą reginį dovanojo karo istorijos rekonstrukcijos klubai iš Lenkijos ir Lietuvos, pristatę sukilėlių ir caro kareivių mūšio rekonstrukciją. Да. Да. Да.
Sėkmingai gynasi, Kauno pavietos šauliai prisijungia, šaulių eilė pasirengus, rai, šauliai užtaisykit ginklus. Tai va, štai matot dabar, kai matot iš arti, kai vyksta juodojo parako darbas ir matysit mūsų lauke. Tai, pagal idėją jau porą maskolių turėjo nukristi, vat ir bėga, nušvilkit juos visi. O taip, o taip, o man patinka tokia publika. Gerai, žvalim, nu laukiam tęsinio. Štai, artilerija juda į priekį. Taip, pabėga perspėja, sako, kad išeina pagrindinės jėgos, liepia ruoštis. Sustiprint pajėgas, susitaisyt ginklus. Zagotovi bronė. Rusų pėstininkai bandys šturmuoti sukilėlių gretas. Nu, matot, visi rusų pėstininkai ginkluoti, kaip beje ir buvo tikras faktas, gerais kapsuliniais ginklais. Ir va tie mūsų vargšai dalgininkai, kurie dėjo galvelę, kai priešais tave ateina reikiuoti, va, ginkluota moderniais šautuvais, tai aš sakyčiau, kaip šūvis, taip ir numirėlė. Va, čia jie išeina visi kaip ir į dvikovą. Bet kaip matot, rusų pajėgos didesnės. Štai dar grįžta atgavusio patrankos, nes patrankos parem savo ugnėm. Jau štai sužeistas vienas karys. O, jau gražiau, štai atsako rusai savo salvėmės. Matot, atkreipkite dėmesį, visi vienodai užtaisidinėja. Visi grūstuvais dirba vienoj ir kitoj stovykloj. Sukilėliai atsako ugnėm. Krito dar vienas sukilėlis. Štai pabiški. Lietuvių sukilėlių pajėgos tirpsta. Kaip matote, rusai stovi labai reta greta. Štai eina į ataką dalgininkai vargšai. Nu, vat, kaip jūs galvojate, ar yra šansų vat, prie šautuvų su dalgiu? Vyksta žudutinė kova. Rusai šaudo, krenta sukilėliai. Lietuviai atsako, užsitaisinėja šautuvus, bando priešintis. Patrankos kasliko į priekį. Sukilėlių gretos tirpsta. Į ataką puolat paskutinį mūšį. Į paskutinį mūšį. Paskutinį. Žūna už tėvynę. Kariūnas. Thank you.
Koncertavo visoje šalyje žinomi bardai Živilė Mackevičiūtė, Giedrius Arbačiauskas, Gediminas Storpirštis bei Veronika Povilionienė su ansambliu Blezdinga. Viena šalta žiemos naktelė, vėjalis būti taip tyliai, rengės kelionį partizanai, tai narsus broliai lietuviai, rengės kelionį partizanai, tai narsus broliai lietuviai, vėjalis liūdnai glostė žemę. Kai lyg tvanas žemėn liejas lietus,
dusnoja skliautas įstabiai ir kaip pušys plyšdamos skambiai puola žaibui žėrinčiam palietų pasitem, kad vėtra nepalektų, o jei žaibas pakely partrenktų vėl pakilk ir vėl keliau toliau. Nesi būsi atkaklus ir kietas, lyg iš plieno atstangaus nulietas. Laimėsi kovą pagaliau, pasitem, kad vėtra nepalenktų, žaibas pakely partrenktų, vėl pakilk ir vėl keliauk. Pakely partrenktų, vėl pakilk ir vėl keliauk toliau. Mėnulis buvo tėvas jo, sesuo dangaus mėlynė, žvaigždžių keliais tu įskridi, gint pavergtos tėvynės, žvaigždžių takais tu išskridi, gint pavergtos tėvynės, virš Lietuvos laukų nakčia. Išskleidęs parašiutą, tu nusileidai pušyne, žaliam, žaliam lyg rūta, tu nusileidai pušyne, žaliam, žaliam lyg rūta. O išdavikė drebulė ilgai, ilgai šlamėjo, jos užliuliuotas užmigai, o priešas pastebėjo, jos užliuliuotas užmigai, o priešas pastebėjo. Užpultas gyneisi vilku, kol šovinių turėjai, paskutiniuoju pats save tėvynei pažadėjai, paskutiniuoju pats save tėvynei pažadėjai. Daugiau herelių neskraidys, nei šilko parašiutė, sesės jei žinot ką pajo, pasiekit daug rūtų, sesės jei žinot ką pajo, pasiekit daug rūtų, tavo ryto dūmų juos menį apjuosiu, pabalnosiu žirgą Nemuno krantais. Aš į tolių miglą pro vartus išjosiu, ugnį tau pažersiu skėlės apkaustais. Liksiu į senovę virš laukų ir miestų ir miškų viršūnės pasagos kliudys.
ir sunku turėti, ir sunku pamesti, kur lašės man kraujas, ten akmuo išdys. Ir sunku turėti, ir sunku pamesti, kur lašės man kraujas, ten akmuo išdys. Aš per bokštų šoksiu, dar skrėsiu per kalnus, aš negreit sugrįšiu, o gal niekada. Aš tavęs raudosiu, naktimis ant balno, aš tavęs ieškosiu, kritusių varduos. Per pasaulio šaltį dieną naktį lėksiu, visada per amžius, kaip ir niekada. Gyvas tik kaip gėlė, prie krūtinės seksiu, ties tavim sulaikęs juodveris staiga. Gyvas tik kaip gėlė, prie krūtinės seksiu, ties tavim sulaikęs juodveris staiga. Aš ant tavo žemė, savo žemę versiu, žirgas žvengs prie šono, apkaustai žvangės. Aš krauju į tavo, krauja susigersi, visas įsiliejęs iš savo širdies. Ir žaizda kiekvieną tau aš atsiversiu, šalia žirgo krytęs rytmečio rasoj. Aš tave svoriu, į save sugersiu, paskutinį kartą gailėlę rasoj. Aš tave svoriu, į save sugersiu, paskutinį kartą gailėlę raso, gailėlę raso, gailėlę raso, gailėlę raso, gailėlę raso. Sėdėjau į dangų, žiūrėjau, o mano myslys porą lakiojo. O lakštinga lėlė, linksma paukštų žėlė, už mano lango balsiai gėdojo. Ji man gėdojo, ji pasakojo apie laimingą savo gyvenimą, apie vienybę, apie liuosybę, ko žmonės laukia nuo pat prigimimo. Svajojau lakštinga lėlės, linksmos klausydamas ir rankas laužiu, ir pirštus graužiu. Mano tėvynės vargus matydamas, ar bus tėvynė, ar ateis vergija, ar da bus tėvynė, ar ateis gadynė, kad žus tamsa, burtai ir vergija. Ar da bus tėvynė, ar ateis gadynė,
aš pušis, ne tavo ir niekinu. Gyvenu nesiprašęs, neprašom. Medžiais gimę, medžiais paliekame. Gal todėl mums eilėraščius rašo. Aš pušys lygiam plotė išaugus. Iš tokios lentų neišpjausi. Tokių medžių per audrą saugos. Nes į juos žaibas trenkia pirmiausia. Aš pušys, genis pulsą kalą. Žalių veidų sakai nuvarvėjo. Kartais medžiams sunku be galo, vienišiems pagairėje vėjau. Aš pušys lygiam plotė išaugus. Iš tokios lentų neišpjausi. Tokių medžių per audrą saugo. Nes į juos žaibas trenkia pirmiausia. Nes į juos, nes į juos, nes į juos. Lietuva, tu va čia, kaip lava, kaip širdis, į kurią keliavau, kaip širdis, kaip lava, kaip širdis, į kurią keliavau, kaip širdis. Kas tave mano pėdų atplėš? Lietuva, pažiūrėk, va tu aš, Lietuva. Lietuva, pažiūrėk, va tu aš, Lietuva. Žaliausia žaizda, aprišta šviesia plaukiais, takais, takais, tu žaizda. Aprišta šviesia plaukiais, takais, takais, tu žaizda. Pasakai man kažką žaizdama, ir nutvilko tie žodžiai, sakai, sakai, Lietuva. Ir nutvilko tie žodžiai, sakai, sakai, Lietuva. Lietuva. Tu čia, kaip lava, kaip širdis, į kurią keliavau, kaip širdis, kaip lava, kaip širdis, į kurią keliavau, kaip širdis. Kas tave mano pėdų atplėš? Lietuva, pažiūrėk, va tu
aš vadu aš Lietuva. Lietuva, pažiūrėk, vadu aš Lietuva. Vežė Vilnium pelėda. Pirko suknės pelėda. Pirko suknės pelėda. Pirko suknės pelėda. Rėdė vaikus pelėda. Gražus vaikai pelėdos. Gražus vaikai pelėdos. Gražus vaikai pelėdos. Kupiškio viešoji biblioteka vykdė pilietinio ugdymo vasaros stovyklą Sparnuota vasara, kurią finansavo Kupiškio rajono savivaldybė. Stovyklautojai susipažino su tarpukario Lietuvos aviacijos lygmeniu ir populiarumu, aplankė Biržų aeroklubą bei vaikų sklandymo mokyklą, taip pat lankėsi Kupiškio ir Panevėžio aeroklubuose. Paskutinę stovyklos dieną Kupiškio etnografijos muziejaus muziejininkė Žygimantė James vaikams vedė edukacinį užsiėmimą Pasigamink lėktuvėlį. Gražios ateinančios savaitės ir iki kitų susitikimų. Sudie!